Zarasuose vykusiose varžybose radio bangomis valdomus pilotažinius modelius skraidino ir pasaulio čempionato patirties turintys ir pirmuosius žingsnius į šį sportą žengiantys jaunieji aviamodeliuotojai. O visus sveikino 2024 simbolis – skraidantis drakonas. Dvi amžių grupė iki 12 metų ir vyresnių. Aišku, bus ir bendrai skaita, ir mažės viskas, nes kadangi yra daug, kaip matote, tik pradėjusi skraidyti, tai atlieka ne visas figūrėlės, bet vis tiek bando tą dalyką atlikti ir turime nuostabų pasaulio čempioną Donatą Paužuolį, kuris vertina ir plius po kiekvieno skrydžio pakomentuoja, parodo, kaip sakyti, jų klaidas ir taip bandom tobulėti kitom varžybom. Dalyviai atliko vadinamąjį C-kompleksą, susidedantį iš 10 figūrų. Kiekvienas vaikas atsirenka dėl savęs, kokias figūras darys. Tai jeigu padaro visas 10 figūrų, tai aišku, jisai gaus daugiau taškų, kaip sakyti, ir balų, o kuris atlieka tik tai kelias figūras, tai mažiau. Bet aišku, visi mes stengiamės pradėti nuo mažesnių figūrų, kaip sakyti, paprastesnių, ir tada jau vaikai daro tas, jau, kaip sakyti, sudėtingesnės figūras. Tai, kaip matote, vieni tik tai sugeba ratą suskristi, o kiti jau ir pilotažą. Tai iš tikrųjų, iš to rato apskridimo ten yra tokios paprastesnės figūrėlės, kurias nu, jau vaikai pradeda treniruotis. Nu, čia tas pas kaip panašiai daugybos lentelė būtų iš pradžių 2×2×4, taip toliau, ten paskui 9×8, kaip sakyt, vat, jau sunkiau. Tai čia lygiai tas pas. Vat. Ta programa, jinai yra, kaip sakyt, eiliškumas išlieka tas pas, tik tai iš tos eilės jisai pasirenka, ką skris. Tai gali suskristi vieną figūrėlę, tarkim, kažkokią plokščią aštuoniukę, kilpą, statinę, peilį, nu, vat, iš tokių lengvesnių. O paskui jau eina ten kitos tenai, kvadratinė kilpa su integruota statinė, tai jau biškis sudėtingiau yra. Antroji varžybų dalis gerokai linksmesnė ir įdomesnė, skirta net ir mažiausiems dalyviams. Vadinamasis tas greituminis, čia bus du tokie pilonai padaryta ir jau tada visi vaikučiai, kurie bent jau kažkiek sugebės valdyti modeliuką, galės sudalyvauti šitose varžybose, nes ten bus iš vis mažas reikalavimas, tiksliau apskristi aplink dvi kliūtis. O įkvėpimo dalyviai sėmėsi išėmėt Jonavoje vykusio pasaulio čempionato, kur vieniems teko pirmą kartą išbandyti jėgas tokiame renginyje, kitim savanoriavo. Pirmam čempionatui aš labai džiaugiuosi rezultatais. Suskridom gana gerai, apdėjom keletą priešininkų, bet aišku, buvo daug daugiau žmonių, kurie daug geriau skrenda už mus. Na, aišku, jie ir skraido daug daugiau metų, negu mes. Kaip mums, mes suskraidom gal antrus metus salėje, tai yra tikrai didelė pažanga ir didelė pažanga, kad mes skrendom su tokiais modeliais. Ir labai faina buvo sudalyvauti. Ypač, kad tai, kad Lietuvoje vyko tas čempionatas, irgi labai džiugino. Kaip savanoriai, tikrai buvo žiauriai daug patirties, nes pirmas dalykas, kad buvo iš įvairių pasaulio šalių, kiek anglų kalbos labėjimas buvo, kiek ir šiaip patirčių, nes na, tiesiog, aš nežinau, tą savanoriavimą šiaip man labai prie širdies yra, o kai dar tokiam renginy, tai tiesiog labai nuostabu. Ir šiaip mes tikrai labai pamatėm nuostabių pasirodymų, kur tapžiom mes niekada negalvom, kad tokių išvysim. Tai nežinau, ir tai tiesiog po to toks atsirado, kad tikrai noriu aš tai daryti, nes nu, man tai tiesiog kelia džiaugsmą. Daugkartinis pasaulio ir Lietuvos čempionas Donatas Paužuolis ne tik vertino varžybų dalyvių pasirodymus, bet ir dalijosi patirtimi. Šių varžybų tikslas yra perdavinėti savo patirtį labai šauniem būreliam Zarasuose ir Šilutėje, kurie suvežė didelį būrį jaunimo ir per trumpą laiką tikrai vaikai suprogresavo, rodo interesą. Kiekvienam vaikui stengiuosi patarti, pasakyti po turo, kur klaidos, ką patobulint, kur gal simuliatorium paskraidyti, kaip sekančiam turė balų pasikelti. Tai vat, kol kas vaikų dėmesys prikaustyta, žiūri, seka rezultatus, seka kolegų skrydžius. Tai manau, kad bus pozityvus rezultatas. Pasak Donato, laimi įgūdžiai ir supratimas, o džiugina varžybose pasirodantis vis nauji veidai. Vis tiek kiekvienas čia savo modelio neturi, nes ta technika yra kuo geresnė, to brangesnė, tai būrelyje dalinasi. Bet tuo pačiu tai netgi įdomiau ir teisėjaut, ir patiem dalyviam jie varžosi su tais pačiais lėktuvais. Ir gaunasi, kad kažkokio techninio pranašumo neturi,
o laimės įgūdžiai ir supratimas. Tie, kas, aišku, buvo rinktinės nariai, kurie skraidė sudėtingesnius kompleksus, jiem lengviau šitą skraidyti, bet labai smagu, kad atsiranda dar nematytų vardų, pavardžių jaunimo ir merginos skrenda pilotažą, tai nu, bendrai judame teisingą kryptimą. Varžybose dalyvavo apie 30 jaunųjų sportininkų iš Zarasų ir Šilutės. Dytė Česekaitė, Rūnas Artanavičius, Zarasai.